Praėjusime sezone Kauno Žalgirio vyrų klubo marškinėlius pirmąjį sykį savo karjeroje apsivilkęs Gytis Masiulis žengė savo tėčio Tomo Masiulio pramintais takais. Dabartinis Kauno Žalgirio dublerių vyriausiasis treneris žaliai baltų gretose rungtyniavo beveik 8 sezonus. Treneris puikiai prisimena, jog sūnus Gytis krepšinio virusu užsikrėtė labai greitai. Gimęs krepšininkės ir krepšininko šeimoje, jaunasis Masiulis jau nuo mažens gyveno krepšinio atmosferoje. Tai kadangi gimė krepšininkų šeimoje, tiek aš, tiek žmona buvo krepšininkė, taip kad jis jau nuo gimimo praktiškai su to krepšiniu susigyvenęs yra. Taip, nuo vaikystės. O šiaip taip, kaip ir minėjot, ir Lenkijoje 6 metus praleidau, jis buvo 6-7 metų jau treniruotės vaikščiodavo. Toks, kadangi ramus, tylus yra, tai leisdavo ir treniruotėse jam pasėdėti, netrukdydavo, tai jis jau, kai sakau, jau matė visą virtuvę. Treniruočių nuo to amžiaus. Po treniruočių pasilikdavau irgi ten pasitreniruodavau taip jokio formoj, taip kad krepšinis įlydė visą gyvenimą. Sunku pasakyti, ar nulemta, bet ta prasme, kad nu, mes geriausiai išmanom, jisai matė daug ir tikrai pas ir mažas norėjo. Aišku, kaip tam amžiui buvo ir visokių ten nu, atitikimų gal, bet bendrom jėgom sprendėm ir manau dabar Gytis nesigali tom ir tikrai, nu, kad mes galim patart, jeigu jis būtų informatikas, aš nelabai gal galėčiau ką smarkiai patart. Šiaip krepšinė. Bet jeigu tikrai būtų labai nenorėjęs, tai nemanau, kad ir būtų žaidęs tikrai. Auginam kaip normalų paprastą vaiką, bet tik tai, kad kokią sporto šaką pasirinkti ten. Ir pats jau mažiukas tikrai norėjo ten ir namuose mėtydavo į krepšį. Mažiuką turėjo ir ten visokius čempionatus pats rengdavo, kiek prisimenu, net dabar net jo kasimo, bet tikrai įspūdingai ten būdavo, lentelės darydavo ir pažaisdavo, taip kad jau matėm, kad tą turi norą ir tikrai tik tai reikia teisingą linkmę nukreipti. Nu, pamenu tai, kad kai tėtis Lenkijoje žaisdavo, dažnai pasimdavo mane į treniruotę Sopote. Man labai patikdavo stebėti ten jo treniruotės ir visą laiką norėdavo, kad jis ko daugiau ten įdėtų. Bandydavai pats pakartoti, gal aišku, nedėjimus, bet tuomet būdamas mažiukos kažkokius judesius, driblingą, taip toliau. Nu jo, po treniruočius pasilikdavom pamėti tritaškis ten kažką. Tokio bandydavau tiesiog sportuoti ir žaisti krepšinį. Čia tėtis tavo minėjo apie kažkokius čempionatus, kuriuos tu organizuodavai. Kas ten buvo per dalykai, gali papasakoti? Savo palėpį žaisdavau NBA čempionatą, būdavau ten grafikus susibraižęs, ten turnyrinės lentelės, viską. Labai patikdavo ten žaisti, jaučiu daugiau ten praleisdavo laiko palėpiai negu normalioje aikštelėje. Tai turėjai kažkokį krepšiuką, ar ne tenais, kur žaisti? Jo, buvo mini krepšiukas toks. Mokykloje tikriausiai mokytojai ir draugai klausdavo, na, žinodami, kad tavo tėtis buvęs Žalgirio žaidėjas, ar ne, kad yra krepšininkas, neklausdavo tavęs, Gyti, tu būsi kašioras, kaip ten bus? Tai aišku, klausdavo ten, užsimindavo. Nu, sakydavau, stengsis būt. Pats irgi norėjai, ar ne? Kada jau žengėjai į tas krepšinio treniruotės pirmą kartą, kada buvai nuvestas, galbūt pats paprašiai tėčio? Tai, manau, viskas prasidėjo KSM, nuo kokios antros klasės, pirmos, tiksliai dabar nepamenu. Kada tėvas suprato, jog sūnus bus krepšininkas, anot Žalgirio dublerių vyriausiojo trenerio, tai nutiko, kai sūnus sėkmingai žengė į aukštesnį lygį. Jeigu atvirai, tai turbūt praeitą sezoną buvo, kai jis jau išėjo mūsų pagrindiniai žmonės dublerių komandoje ir Martinas Sajus ir Echodas ir Birutis, ne Birutis, o Miniotas. Ir likom su Biručiu ir su Gyčiu ir tikrai buvo neramu, ar mes tikrai patemsim nacionalinį lygą, kadangi jie prieš tai būdų buvo žaidę tik tai ten nu, 10 minučių gal vidurkį turėjo. Bet kai praeitą sezoną tikrai turėjo tokį neblogą ir jau pasimatė, kad gali žaisti tiek jisai, tiek Birutis ir manau, tada gal toks buvo man pačiam, kad jau jisai jau vyrų krepšinį bando kabintis ir tada gal kažką gali ir rimtesniam lygiai pasiekti. Treneris ir auklėtinis aikštėje, sūnus ir tėvas už jos ribų. Giminystės ryšiai komandoje keldavo ir negatyves aplinkinių kalbas. Tiesa, Tomas ir Gytis greitai išmoko reaguoti į tokias šnekas. Tai žino, čia tos kalbos, tai man atrodo ir mane ir jį lydė jau nuo sporto mokyklos ir mes turbūt čia visų buvusių krepšininkų, kurie turi vaikus, nors kažkiek į krepšinį eina, visų čia likimas yra toks. Ir mes su Gyčiu esam šnekėję nemažai laiko, kad nu, čia yra tas dalykas, nuo ko tu nepabėgsi, bet kaip ir aš jam sakiau, ir jis, man atrodo, pats puikiai supranta viską, ką tu darai aikštelėje, tavo visas rezultatas. Tu gali nei tėvai, nei draugai, nei agentai, nieks už tave aikštelėje neįmes, nieks už tave nieko aikštelėje neapsigins. Man atrodo, jis tą jau dabar puikiai supranta ir ką tu demonstruoji aikštelėje, tas geriausias yra pavyzdys. Ar
prieš dar persikrendi Žalgirio dublerių komandą, teko pasikalbėti su tėčiu, kokie pavojai laukia krepšinio karjeroje, gal davė kažkokių vertingų patarimų, į ką nereaguoti, ką reaguoti taip toliau. Tai aišku, kad kažką kalbėjomės, bet dabar tiksliai tai neprisiminsiu, apie ką ten. Tiesiog sakė, kad reikia stengtis ir kiekvieną dieną įrodinėti iš naujo, ko esi vertas. Aišku, kaip mes čia kalbėjom su tėčiu, tos kalbos būdavo ar ne, kad čia va, tavo tėtis treniruoja, tu čia žaisi ar ne, kažkokių protekcijų ar ne, gal sulaukti. Tai taip, būdavo ten tokių kalbų, bet aš stengiuosi tai nekreipdėmėsi. 2014 metais Gytis Masiulis apsivilko Kauno Žalgirio dublerių komandos marškinėlius. Komandoje jau kuris laikas vyriausiojo trenerio kėdėje darbavosi Tomas Masiulis. Tiek sūnus, tiek tėtis pripažįsta. Praėjo šiek tiek laiko, kol treniruočių metu buvo pamiršti giminystės ryšiai. Aišku, kas buvo, turėjo pliusų, turėjo minusų savo, kad aš jį treniravau. Aišku, pliusas, kad kartu galėjom važiuoti treniruotis, kartu grįžti, nereikėdavo atskirai, kaip aukščiau į sporto mokyklą nuvežk, man atskirai važiuoti. Čia taip, ant benzino sutaupėm, taip, kad kartu važiuodavom. O minusų, tai aišku, natūralu, kad jisai vis tiek žiūrėdavo į mane, kaip į tėtį ir kažkur gali kažkiek tai kažką tai... kaip sakyti, ir atsikalbinėti kažką pasakyti, nu vis tiek žino, kad tėtis namuose ten kažką, nu, žino, kaip aš elgiuosi, ta prasme, du geriau mane gal pažįsta, taip ne taip, kaip kiti vaikai, vis tiek aš esu svetimas jam, bet irgi tos dalykus pradžiai bandėm išsispręsti ir išsiaiškinom ir man, aš kaip ir bandėm atskirti, kad aš treniruotis su treneris, o namuose su tėtis. Žodžiu, aš taip įsivaizduoju, kai būdavo tokių mini krizių, jūs susėsdavot, pasišnekėdavo tėviškai ir viskas išsispręsdavo. Stengdavomės, tai aišku, natūralu, kad yra jaunas vaikinas, jam paauglystė ir daug turi savo nuomonių ir aš aišku, džiaugiuosi, kad jis turi savo nuomonę ir mes diskutuojam ir kartais net mane mokina taip, kad, nu, bet čia, man atrodo, tose ginčiuose ir gimsta teisybė, kaip sakom, taip, kad buvo visko, bet tikrai sklandžiai, man atrodo, praėjo. Iš to, kaip sakėt, buvo visko, netekdavo kartais Gyčio varyti į treniruotes, kai nesinorėdavo, ar jis būdavo vienas iš tų, kuris pats sako, tėti, važiuojam, jau vėluojam. Ne, jis žinodavo, kad aš neišvažiuosiu be jo, nes tu kaip vis tiek turiu nuvežti į treniruotę. Nu, čia aišku, jokio formo, taip, kad... Ne, tikrai nebuvo, kad kažkur per jėgą varyti ir ypač pačiam mačiau, kad jis jau kaip pajautė, kad gali žaisti, pats pajautė tą malonumą, kad kažkokį duot komandai naudą rezultatą ir pats galis savo kažką gyvenime pasidaryti, tai tada tikrai jau tos tikrai per jėgą nereikėjo niekur stumti. Kažkaip nejaučiu iš tikrųjų didelio skirtumo ten. Tiesiog stengiuosi klausyti, aišku, gal ne visada išeina, kai tėtis aiškina, bet stengiuosi ko labiau galima kreipti į tai dėmesį, jo pastabas ir patarimus. Įsivaizduoju, tėtis duoda patarimų ne tik aikštelėje, bet ir už jos ribų. Ar netenka kartais namuose jau grįžus susėdus žiūrėti video, analizuoti žaidimą, tokį padaryti užkulisinį darbą? Tai aišku, tenka visą laiką ten. Tėtis būna iškarpęs ten papildomų epizodų, kur dar geriau galėčiau padaryti, kur dar geriau gynyboje galėčiau susiginti, ką polime dar geriau. Tai įsivaizduoju, tėtis tų gynybos patarimų turi ir nemažai, ar ne? Jo, daugiau gynybos nei polimų būna. Tomas ir Gytis skirtingo tipo žaidėjai. Taip teigia tiek tėtis, tiek sūnus. Dar žaisdamas Žalgirio komandoje, Tomas Masiulis garsėjo gerą gynybą ir juodų ne visada matomo darbo aikštėje. Tuo tarpu Gytis geriau polime išreikštas krepšininkas. Nu, visų pirma, jis yra, kaip aš jau minėjau, jis daugiau turi žymiai didesnį polimo arsenalą, aš tokio neturėjau. Ir tolimą metimą, man atrodo, neblogą turi. Tai čia jau dideli pliusai, o mano pliusai būtų, kad aš vis tiek gynybui daugiau galėdavau padėti, daugiau norėdavau, ta prasme, ir aišku, kai negali kažko polime duoti, tai aš, mano tas stilius buvo daugiau pagelbėti kitiem, nu, kažkur. Tai aš manau, kad kiekvienas turi daryti tą, ką sugeba geriausiai, o tą, ką reikia komandai. Taip pat tikrai teko garbės su gerai žaidėjai žaisti ir man, nu, neturėjau maišyti jam kitas dalykas, tai kažkaip į tai padėti, man tu taškų ir smarkiai nereikėdavo, aišku, ten susirinkdavai, bet, nu, dabar aš manau, kad tikrai man būtų sunkiau žaisti šį mėnesį, jau laukiniam krepšinį reikia daugiau ir polime demonstruoti, tai va tą jisai turi, manau, ir nugarą gali žaisti, ir pataikyt gali, taip kad, tai tokie pliusai, tokie skirtumai yra gal. Ar tėvas ir sūnus dar pasivaržo krepšinio aikštėje? Anot pašnekovų, tarpusavio dvikovų praeityje netrūko. O kas jas laimėdavo, skirtingus atsakymus pateikė tiek Tomas, tiek ir Gytis. Nežaidėm, nes mane dažnai kviečia dabar, bet jau gal prieš porą metų buvo kieme turim aikštelę, tai vasarą, tai taip jau iki rimtų ir žmona sakė, gal jau užteks, jau vaikit namo, nes jau bus čia. Įsivaizduoju, ne vieną partiją sulupdavot?
Taip, kai mažiukas tikrai daug žaisdavo ir po to jau, bet jau kažkur 16-17 metų jau buvo, jau taip, manau, kad laimėjau, aišku, sakysi, kad ne, bet jau reikėjo pilną jėgą ir išnaudot savo masę reikėjo, kad apžaisti. Ir tas visus gynybinius. Taip, jau dabar tikrai to negalėčiau, atrodo, su masė susilygino panašiai, taip, kad jau net nebekviečiu jo į dvikovas. Tai nebuvo taip, kad Gytis per jūs įdėjo arba jūs per Gytį įdėjot? Ne, jis per mane negalėtų dėti, aš baudočiau tada. Pamenu, kad visos dvikovos būdo vos ne iki muštynių ten ir iki ašarų, nes labai nieks negalėdavom nusileisti viens kitam. Būdavo ten ir grubesnių baudų ir viską. Tai teko įdėti per tėtį ar ne? Tėtis sakė, kad neteko? Ne, neteko. Tai tu tokį trojakėlį geriau paleisdavai ir ne kad... Taip, aš stengdavau tritaškiais ją plošo, jis viską per jėgą bandydavo nusistumti man iš pakrepšės mes. Gyčiui prisijungus prie Žalgirio vyrų komandos, Tomas akylai stebi sūnaus žaidimą bei progresą vyrų ekipos gretose. Gytis savo ruoštų supranta, kad jo žaidime dar trūksta šio bei to aukščiausime lygyje. Man pačiam tai tikrai, kaip sakiau, yra tos trys stadijos. Kai pats žaidi, tai yra lengviausiai, kai pats treniruoji yra sunku labai, bet stebėt sūnų yra dar sunkiau, galima sakyti. Gal. Nu, net negalvojau, kad tai bus nesvarbu, kokiam lygiai. Žalgirį ar žaisdavo moksleivių lygoj, tikrai aš taip pat save pagaudau, kad aš daugiau pergyvenu negu pats žaidžiu ar pats treniruoju. Taip, bet čia, nežinau, čia turbūt natūralu ar normalu. Užsivilkai praėjusime sezone ir vyrų komandos marškinėlius, ar ne? Koks buvo jausmas žaidžiant pirmą kartą su Žalgirio vyrų komandos marškinėliais? Jausmas tikrai neįtikėtinas. Labai džiugu, kad vertino mano darbą, mano pastangas. Ir tai tiesiog suteikia papildomas motivacijos dirbti ir nesustot toliau. O tas perimas iš NKL į LKL krepšinį, koks yra didžiausias skirtumas, ką tu jauti būtent iš to skirtumo pusės? Nu, visose srityse yra skirtumas ir greityje, ir fiziniai jėgoj, tiek taktikos žymiai daugiau. Man visų pirma reikia pagerinti mano gynybą, nes vis mano žaidimo laikas priklausys nuo to, kaip gerai galėsiu susiginti prieš priešininkus. Tai čia vėl bus galima patarimų iš tėčio semtis. Taip. Pokalbio pabaigoje paprašėme tėčio ir sūnaus dar sykį pademonstruoti savo sugebėjimus. Žalgirio komandos treniruočių salėje Tomas ir Gytis sužaidė visiems iki skausmo pažįstamą minuso žaidimą. Šį kartą laimėjo Tomas Masiulis, tačiau galima nebijoti, Gytis Masiulis turi ne tik didžiulį palaikymą, bet ir pavyzdį, kuriuo toliau sekdamas gali tapti lygiai tokia pat svarbia Kauno Žalgirio vyrų komandos dalimi, kaip ir kadaise jo tėtis.